aš perskaičiau šitą knygą, tai jos įtaiga man buvo tokia išskirtinė, didelė, kad aš tiesiog šiek tiek pasimečiau ir kurį laiką kvaršinau savo kolegų ir šeiminykščių galvas, bandydama susivokti vis dėlto, kur ta priežastis tos įtaigos. Ar čia aš tokia subjektyvi skaitytoja, ar čia tema, kuri be abejo yra išskirtinė, ar čia tiesiog tos temos pasakojimo būdas. Dėmesį skirsiu labiausiai manau, veikusi pasakojimo būdą, kitoniškumą. Juolab, kad esu girdėjus ir skaičius nuomonių, kad tai, kas man pavyzdžiui buvo labai įtaigu, netikėta ir mane kaip skaitytoja itin veikė, esu girdėjus, kad būtent šitos savybės knygos kitiems pasirodė netgi kaip trūkumai, kad čia yra labiau scenarijus negu romanas. Tai iš karto aš noriu pasakyti, kad man kaip skaitytojai buvo absoliučiai nesvarbu, ar tai yra arčiau scenarijus, ar tai yra arčiau romano žaidimo taisyklių. Man buvo svarbu tekstas, kaip jis mane veikia, ką aš jautu ir ką aš matau jame. Pasakojimo būdas šioje knygoje yra kitoks nei tradicinėje prozoje. Pirmiausia, į akis krinta tai, kad knygą sudaro daug trumpų skyrelių. Puslapio arba net ir mažiau negu puslapio, kuriuos tuos skyrelius galima pavadinti epizodais, scenomis ar dar kitaip paveikslais. Jie paprastai prasideda nuo veiksmo vietos, laiko, situacijos nusakymo lakoniškais nominatyviniais sakiniais. Ir kaitaliodamiesi su ilgesniais aprašymais, tie nominatyviniai trumpi sakiniai, kartais iš vieno žodžio, kartais iškelti į atskirą eilutę, lemia ypatingą intonacinę teksto ekspresiją, patetinį pasakojimo skambesį. Šitas pasakojimas remiasi istoriniais faktais, memoristikos dalykais, bet pasakojimas yra absoliučiai ne buitinio, ne tokio memoarinio lygmens, noriu pabrėžti. Taigi patetinis pasakojimo skambesys. Pacituosiu čia trumpai iš pačios pradžios. Tarytum iš tamsos, tarytum šešėlių ir šviesos žaismas, tarytum juodai baltas kinas pasirodo praeities atskalus. 1946 metai. Žiema, šalta ir siaubinga pokario žiema, nykos metas. Tiltas kabo tarp dangaus ir žemės virš užšalusio Nemuno, kuriuo tarsi greitkeliu vėjas neša sniego dulkes, kai kur juoduoja ledas, balzganas tartum marmuras. Šalta virš 20 laipsnių pagal Celsijų. Įspūdis tarsi vaizdas prisistatytų pats, tarsi pasakotojas virstų vaizdą fiksuojančią filmavimo kamerą, palaipsniui nuo bendriausių dalykų artėjančią prie konkretaus objekto, įvykio, veikėjo. Skyrelių pabaigose vaizdas paprastai vėl nutolsta, jo kontūrai ištirpsta erdvės begalybėje. Šią vaizdo dinamiką tekste kompoziciškai pabrėžia vis nauja pastraipa, kuriai gali užtekti, kaip sakiau, ir grafiškai skirto vieno žodžio. Dėl to kai kurie knygos puslapiai atrodo tarsi eiliuotas tekstas. Tokia tarsi besubjekčio, objektivizuoto pasakojimo sintaksė tekstui suteikia pakilumo, baladiško poetiškumo, temos tragizmą atitinkančio didingumo. Lieka įspūdis, kad tikroviškus, fantasmagoriškos realybės vaizdus gaubia bendresnė prasmė, seka aukštesnis žvilgsnis, visas detalės sujungiantis į tragišką būties visumą. Laikas tarsi sustojęs, tik brėkšta ir temsta, kartojasi begalinės, atviros, tyrais virtusios erdvės, sniegu padengtų laukų, po kuriuo švilpia ir staugia vėjas motyvas. Žmogus čia tik judantis taškelis, vabaliukas, spalvota dėmė.
Našlaitystės apleistumo jausmas išdidintas iki kosminių mastų. Martos laidotuvių scena. Begalinguose pūgos laukuose mainosi keisti siluetai. Sniegas šoksta ir dūksta nešiojamas vėjo. Pro baltus pūgos potėpius retkarčiais išryškėja kapinės. Temsta moterų ir vaikų figūros, tarytum siūbuojančios vėjyje šmėklos. Kai pasakotojas ima kalbėti Evos ir kitų personažų vardu, jo balsas ima skambėti kaip užkalbėjimas, aimana, rauda ar malda. Pasakotojo kalba ne buitinė, o patetinė kalba, kuri yra arti maldos aukščio ir kuri tomis ekstremaliomis sąlygomis atrodo esanti natūrali. Pasakojimo perspektyva iš aukštai, iš atstumo, simbolinanti ir įprasminanti. Jie išvažiuoja, vežimas tolsta, įsimaišo į judantį, pūstantį, prekiaujantį pasaulį. Išnyksta. Martos mirtis. Laikas bėga, keičiasi apšvietimas, saulė rieda savais keliais, nematoma, anapus begalinių žiemos pūgų ir debesų. Malkinėje šalta, tylu, popietė. Pasakojimo ekspresija iš specifinio frazės pastraipos ritmo, iš pakartojimų melodikos, iš vaizdinių leitmotyvų. Tai pirmiausia poeto ir novelės meistro patirtis, kuri šiuo atveju, ypač turint omeny temos rūgštumą, skaudumą, išskirtinumą, puikiai pasitarnavo. Ir rezultatas, kaip matote, vainikavo premiją, kuri visiškai yra logiška, man atrodo. Ir tuo sveikinu.